centru. Kapitono funkcijos tavo kaip na, žmogaus, kuris turi tą raištį ir atlieka tam tikrą funkciją. Kokios tos funkcijos kaip kapitono yra tavo aikštelė? Aikštelė tai ten viskas aišku, viskas paprasta. Išvesti komandą ir tiek ten su teisėjai pasiginčyti, pakritinėti, pašaukti, žinai, daug tokių atsakomybių. Bet šiaip faktiškai tai aš manau, tu toksai žmogelis tai tarp maždaug, kuris žmogelis toksai, kuris žmogeliukas tai, kuris maždaug tarp trenerių ir žaidėjų kolektyvo kažkokia tokia perinama grandis. Tai žodžiu, kažką pasako dabartinis strategas mūsų jūsų, Lašlo Šabo Šabo Lašlo, jo. Sako Tomai. Tomai. O tu sakai... O aš perdodu, kaip sakant. Darvidai. Darvidas man atgal pasako. Ne visai taip. Bet nebūna, kad tai tau pasako Lašlo Šabo Šabo Lašlo, ar ne, kad tu pakreipi jo tekstą kažkaip taip, kad tau būtų patogu. Kaip man būtų gerai. Ir gauna su geras telefonas. Jo, kai sako, paskutinius žodžius iš mano lūpų išgirsta komanda. Ir tiki svarbiausia. Ir tiki svarbiausia. Sakau, čia treneris taip pasakė. Su Radio Centru.